Taip, šiandien pakalbėsime apie automatinį programų testavimą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad programas rašant pastoviai reikia prižiūrėti, kad neprisiveltų klaidų. Kaip tai galima padaryti? Vienas būdas tai yra kiekvieną kartą patikrinti pačiam, o antras būdas yra parašyti, nu, kaip sakant, irgi dalį programos kodo, kuris bandys tas klaidas gaudyti. Aš kalbėsiu apie taip vadinamą doc testų galimybę. Tai yra, kai testų atvejus aprašome funkcijos dokumentacijoje. Mes čia turime funkcijos pradžią, tai yra funkcijos antraštė, kuri nusprendžia, ar studentas gaus stipendiją ar ne. Jis funkciją paima pažymius ir pagal jų vidurkį turės nuspręsti. Jeigu yra iki, jeigu yra tarp 7,5 ir 9, tai gaus 100 litų, jeigu virš 9, gaus 200, jeigu mažiau, nieko negaus. Ir bus dar pora atvejų. Štai dabar aš tuos visokius atvejus ir apsirašysiu. Kaip? Labai panašiai kaip ir Pythono interaktyvioje aplinkoj, kaip aš rašydavau komandas, pavyzdžiui, bet kokias. Pythono aplinkoj taip pat aš galiu parašyti tokį pat tekstą, kaip aš, pavyzdžiui, įsivaizduoju, kviesiu tą funkciją ir kaip jinai turės elgtis. Taigi, funkcija bus tokia, tarkim, stipendija, kai turim pažymius, tarkim, 9, 6 ir 7. Bet nežinau, kiek čia gausis, bet turėtų gautis taip. 7,5 greičiausiai nesieks. Taip, tai šiuo atveju pažymių masyvas, ribos automatiškai paimamos pagal numatytus parametrus. Jinai turėtų gražinti 0. Taip, čia padėsiu tarpą. Dokumentacija rašoma tarp trigubų kabučių. Pirmoji eilutė standartiškai paaiškinama, ką pati funkcija daro. Tai gali užimti ir daugiau negu vieną eilutę. O paskui galima išvardinti taip vadinamus dokumentacijos testus. Jų gali būti daug. Atskirtyje gali būti tarpais arba netgi be tarpo. Po komandos, kaip sakant, indikatoriaus surašomos komandos, o kai jos baigėsi, turime būti parašyta, ką tos komandos gražins. Pavyzdžiui, jeigu stipendija bus kokia nors tas pats. Bet geresni pažymiai, tai jau gaus 100 litų. Aha. Ir kas užsiema to tikrinimo, kaip ta stipendija elgsis? Taip, dar aš nieko neprašiau iš pačios stipendijos programinio kodo. Aš kol kas rašau tik tais atvejus. Nu, aš rašau tai, kad ta stipendija turi gauti, bet nerašau dar, kokiu būdu jinai tai gaus. Čia yra situacija, čia yra jos išvada. Pavyzdžiui, galim Pythone, nuėdam į jo dokumentaciją, current documentation, prie modulių yra toks doctest modulis, control find, doctest, taip. Patikrina, reiškia, kodo gabaliukus esančius dokumentacijos eilutėse. Ir čia pavyzdys, kaip tai atrodys. Jis turi irgi funkciją su tokia geroka dokumentacijos gabalu. Ir čia paskui yra jau pačios funkcijos veiksmai. O čia aktyvuojamas doc testas. Šitą dalyką aš nusikopijuosiu. Taip, aš dar funkcijos nepasirašiau, o jau noriu testuoti. Tai kol kas man niekas ir neveiks, aišku. Kol kas netgi skusis, kad sintaksis klaida, bent jau reikia prašyti pas tuščią veiksmą, kad būtų sintaksiškai teisinga funkcija. Nu, pabandom pažaisti, kas čia gausis. F5. Ok.
O, parašė. Taip. Sako, tikėjosi gauti nulį, o mūsų funkcija gražina nieko. Sakau, tikėjosi gauti šimtą, o mūsų funkcija gražina nieko. Ir paaiškina, reiškia. Buvo iš viso du testai ir du iš jų susimovė. Gerai, parašom truputį funkcijos. Pradžioje skaičiuojam vidurkį. Vidurkis bus lygus. Kaip čia prašyti? Suma pažymių padalinta iš ilgio pažymių. Dar pradžiai padauginsiu iš 1.0, kad grąžintų skaičių su kableliu. Dabar, kai turim vidurkį, galim patikrinti. If vidurkis yra daugiau už 7.5, return 100. Taip, o if vidurkis yra daugiau už 9, return 200. Dar čia yra viena kvaila klaida, matau iš karto, aš čia neapgalvojau. Nes jeigu turėsim, pavyzdžiui, vidurkį 9,5, nu gerai, mes tą klaidą tai jau ir pabandysim aptikti. Įsivaizduokim, kad turime labai gerą vidurkį. Dešimt. Turėtų gražinti 200. Viskas ok. Paleidžiam F5. Pažiūrim, ką gavom. Restart. Stipendija. Pala. Tai sako, vienas sėkmingai praėjo, o kiti du davė klaidą. Kame reikalas? Teisingai. Nulio tai mes negražinam. Turėtume gražinti nulį, jeigu nieko jau negauna. Jeigu atkeliauja iki šitos vietos. Return 0. Dar rašo. Rašo, kad vienas testas buvo, kaip sakant, klaidingas. Būtent, galim pažiūrėti smulkiau, kai mes norėjom stipendiją gauti 200, o gavom tik 100. Kodėl? Kodėl tai galima būtų sužinoti vykdant pažingsniui? Galiu netgi pamėginti debug jungti. Debug yra tokia priemonė, kuri leidžia tikrinti programos vykdymą pažingsniui. Ai, čia nematysiu. Atsiprašau. Gerai, tai ir nejungsiu. O išjungsiu. Aš tikrųjų, aš suprantu. Jinai vidurkį gavo ten kažkokį neblogą, tačiau jis buvo daugiau už 7,5, dėl to iškart grąžino 100. Nu, sukeisti vietomis reikėtų. Iš pradžių tikrinam dėl aukščiausios stipendijos, jeigu jai netinka, tada tikrinam dėl žemesnės, o jeigu jai netinka, grąžinam nulį. Taip, F5. O, matau, kad dėl nieko nesiskundė. Reiškia, visi testai sėkmingai pavyko. Dar kartą pabandau. Tikrai taip. Galima parašyti jiems. Taip, verbozė lygo true. Tuomet visiems papasakos, kaip sekasi tikrinti testus. Taip, bandom tokį atvejį. Nulis ir gaunasi. Toks atvejis 100. Viskas pasisekė gerai. Reiškia, buvo trys testai dviejose funkcijose, jis taip įsivaizduoja. Nu, svarbiausia, nulis problemų.